Delt, Marokas. Šeši vienuoliai trapistai, priklausantis cistersų ordinui, gyvena Atlaso kalnų papėdėje Notre Dame vienuolyne. Kaip ir Tibirinoje, Alžyre, taip ir čia, jie gyveno tuo pačiu pašaukimu, kontemplatyviai atsiverdami susitikimui su musulmonais. Vadovauju šiai bendruomenei nuo 1999-ųjų. Iš pradžių buvome Fes vietovėje, po to 2000-aisiais atvykome čia. Savo nuosavybę mums pasiūlė seserys pranciškonės Marijos misionierės. O mes labai džiaugiamės šią vietą. Čia daugiau berberų negu arabų ir mūsų santykiai su visais kaimynais yra labai geri. Tačiau taip yra dėl seserų gyvenimo šioje vietoje ilgai dar prieš mums atvykstant. Gyventojai mus iš karto priėmė ir tai yra labai gerai. Bendruomenės senbuvis yra tėvas Jean-Pierre Schumacher, kuriam sukako 95. Jis paskutinis išlikęs vienuolinio Tibirinos gyvenimo liudytojas, kaip ir brolis Amedi, išvengęs iš pradžių pagrobimo, o po to ir savo septynių brolių. Luko, Kristiano, Kristofo, Bruno, Mišelio, Celestino ir Pauliaus likimo žūties 1996 metais. Tėvas Jean-Pierre ilgai savęs klausė, kaip išgyventi šioje išlikusioje padėtyje, kol iš vienos vienuolyno vyresniosios gavo laišką. Nei aš jos pažinojau, nei ji manęs. Tačiau ji parašė laišką, kuriame sakė, ji nujautė, kas su manim vyksta. Viešpats leido, kad vieni būtų paimti tam, kad jį paliudytų paaukodami savo gyvenimą, o kiti palikti, kad paliudytų savo gyvenimo. Ir tai mane paguodė, nuramino. Tėvas Jean-Pierre Tibirinoje pragyveno daugiau nei 30 metų. Jis dalyvavo aptariant svarbius bendruomenės gyvenimo klausimus. Tibirinos vienuolynas buvo įkurtas 1938 metais vietovėje, kuri vadinosi prancūzų Alžyru. 1962 šaliai paskelbus nepriklausomybę, vienuolyno gyvenimas radikaliai pasikeitė. Žemės valdos iš 375 hektarų virto 14, iš kurių tik 8 buvo tinkami žemės ūkiui. Vienuoliai šiuose vietose negausus, tad imta svarstyti vienuolyną uždaryti. Esant tokioms sąlygoms, atvyksta tėvas Jean-Pierre. Atvykau 1964 spalio 19 dieną. Tėvai ruošėsi vakariniai maldai. Jie buvo trise, visi kiti jau buvo išvykę iš vienuolino į kitas bendruomenės, kadangi buvo nuspręsta vienuolyną uždaryti. Kardinolas Duvalis 1963-aisiais generalinės kapitulos metu primiktinai prašė, kad vienuoliai liktų vienuolyne ir jį išlaikytų. Jis labai norėjo, kad jie ten pasiliktų. O tenykštė bažnyčia turėjo įgyti naują kryptį. Anksčiau jį dažniausiai tarnaudavo europiečiams, o jis norėjo, kad bažnyčia būtų atvira visiems alžyriečiams, nesvarbu, kokia jų religija, kokia kilmė. Vienuolynas tenai turėjo savo vietą. Nuo pat įsikūrimo Tibirino bendruomeniai bendrystė buvo iššūkis. Ši bendruomenė išgyveno savo trapumą ir tam tikrą silpnumą. Paskui tam tikrą atgimimą po nepriklausomybės karo, kai 60-aisiais čia atvyko pirmoji
brolių grupė. Po to 80-aisiais atvyko antra brolių grupė ir tai buvo susijęs su tėvo Kristiano de Šeržė išrinkimu vyresniuoju, kurio charizma buvo auginti savo brolius šioje bendrystėje ir šiame nusiteikime, kad vienuolynas nėra atskira sala, tačiau jis atsiveria kaimo gyvenimui, žmonių gyvenimui. Tarp septynių žinoma buvo Kristianas. Jis čia atvyko 71-aisiais. Po to gana greitai jam pasiūlė vykti į Romą studijuoti arabų kalbos. Ir jis ten pasiliko 2 metus. Tuo laiku mes buvome jau kaip ir senbuviai. Nauji broliai atvyko 84-aisiais, kai kurie atvyko iš Belfonteno, o Kristianas buvo kilęs iš Paryžiaus. Iš pradžių bendruomenėje buvo sunku, kadangi jis apie tam tikrus dalykus turėjo gana stiprią nuomonę, kurią mums norėjo perteikti. Pabaigęs studijas Romoje, jis organizavo pasidalinimus su musulmonais arabų kalba apie tai, kuo jis gyvena. Tai užimdavo daug vietos, todėl mes truputį ir sureagavome. Susitikimai su musulmonais palaipsniui įtraukia bendruomenę į dvasinį dialogą su islamu, kuris konkretizuojasi, kai sukuriamas Ribat es-Salam, taikos ryšys. Viskas prasideda nuo atsitiktinio susitikimo su vienu sufijų brolijos nariu iš gretimo miesto Medėja. Tai buvo kokių 30 metų vyras. Mes kalbėjomės apie religiją. Pamaniau, keista, kad jis tai sako, kad jis tai išgyvena. Tai labai panašu į mūsų gyvenimą vienuolyne. Pavyzdžiui, štai ką jis kalbėjo apie kančią. Kančia, jeigu ji gerai išgyvenama, apvalo širdį. Pavyzdžiui, jis paėmė alyvogės. Šioje šalyje auga alyvogės. Jos iš pradžių sukraunamos po spaustuvu, kur yra traiškomos, po to malamos, o tada gaunamas aliejus. Tai palyginimas kančios, kai ji yra gerai išgyvenama. Tai kryžiaus paveikslas. Šis dvasinis pokalbis neatsiejamas nuo gyvenimo dialogo, kasdienybės, drauge su Tibirinos kaimo gyventojais. Jie myli Alžyrą ir yra vargšų draugai. Mūsų kaimas nebuvo turtingas. Daugiausiai čia gyveno vargšai. Jie mums labai padeda. Labai. Jie susisaistė su kaimo gyventojais. Gyventojus ir babas, tai yra tėvus, vienuolis sieja tikrą meilį. Dar ir dabar dažnai gali išgirsti žmonės kalbant. Jie mus mylėjo. Štai kas yra labai svarbu. Mažame kaimelėje šiandien čia yra apie 750 gyventojų, 92 šeimos. Nėra nei vienos šeimos, kuri neturėtų ryšių su vienuolynu, ypač su vienuolyno ikona, broliu Luku. Brolis Lukas į Tibirinos vienuolyną atvyko 1946-aisiais. Jis pasirinko likti broliu, tad jam mažiau tekdavo dalyvauti liturgijoje. Tačiau jis nuolat buvo pasiekiamas kaip ambulatorijos gydytojas ir kaip bendruomenės virėjas. Keli žodžiai apie Tibirino ambulatoriją. Konsultacijos prasideda ryte apie 5 valandą, baigiasi apie 11 valandą. Vakare po pietų jos prasideda apie 2 valandą ir baigiasi apie 5 valandą. Ilgai neužtrunkama, tačiau ligoniai gerai apžiūrimi. Ambulatorijoje kasdien apsilanko apie 100 sergančiųjų. Pagal surastus įrašus, per šiuos 50 metų pragyvento Alžyre,
Manoma, jog čia galėjo gydytis 600-650 tūkstančių ligonių. Ir tai mažutėje kalnų ambulatorijoje, o ne kokioje didelėje Alžyro ligoninėje. Brolis Lukas gydė sielos ligas taip pat gerai, kaip ir kūno negalavimus. Jo pasitikėjo daugybė žmonių iš visur, iš įvairių socialinių sluoksnių. Tarp 7 Tibirinos kankinių vienuolių 3 pradėjo savo vienuolinio gyvenimo kelią Belfonten vienuolyne, Prancūzijos vakaruose. Tai brolis Mišelis, brolis Bruno ir brolis Celestinas. Tėvas Etien tuo metu buvo naujokų mokytojas bei palydėtojas jų kelionėje. Pirmoji 1984 balandžio savaitė buvo pati įsimintiniausia darbe su naujokais, o kartu ir visame mano vienuolinėme gyvenime. Trys broliai pareiškė pajutę troškimą išvykti į Tibiriną. Mišelis antradienį, Celestinas trečiadienį ir Bruno penktadienį. Kai brolis Bruno Le Marchand išėjo iš mano kabineto, aš vis dėlto truputį išsigandau. Broliai negalėjo imti ir susitarti, kadangi naujokai tarpusavyje tais 80-aisiais nesikalbėdavo. Tariau savo, ką pasakys bendruomenė, kai sužinos, kad trys broliai naujokai galvoja vykti į Alžyrą? Taryboje, kai apie tai kalbėjomės ir daviau ataskaitą vyresniajam, ataskaitos redaktorius pasakė, naujokyne sklando pamišimo vėjas. Kiti du broliai prieš prisijungdami prie Tibirinos įstojo į Tamjė vienuolyną Savojoje. Tai brolis Kristof 1987-aisiais, po pirmojo 10 metų trukusio bandymo kitoje vietoje, ir brolis Paulius 1989-aisiais gruodžio pradžioje. Nous manifester ton amour de père par ce repas que nous allons partager en ta présence. Brolis Didier yra tėvas viešbutininkas, kurio darbas priimti svečius. Jis naujokyne buvo kartu su broliu Kristof ir per tuos metus labai su juo susidraugavo. Esu mylimas. Šis įsitikinimas pamažu, bet su jėga įsispaudžia manyje ir reikalauja iš manęs dovanos, kad pasaulis pažintų, jog jį myli meilė. Skaitant Kristofo žodžius iškyla žodis dovana. Tai jo raktinis žodis kartu su aš tave myliu. Aš tave myliu ir dovana, tačiau tai tas pats žodis. Atradimas, jog Dievas sako aš tave myliu ir jo atsakymas Dievui aš tave myliu. Šis nuolatinis dialogas ir iš to sekantis troškimas dovanoti savo gyvenimą iki galo, kaip pasakytų Kristianas de Šeržė, tai juk tas pats dalykas. Pašaukimas sekti Kristumi vienuoliniu gyvenimu rytuose minimas nuo pat krikščionybės pradžios, po to švento Benedikto, kurio 6 amžiuje parašyta regula vienuolynai vadovaujusi iki šių dienų, dėka pasiekė ir vakarus. Cistersų vienuoliai ir vienuolės gimė iš Sito reformos 1098-aisiais, kurių ordinas buvo įkurtas 12 amžiuje, seka švento Benedikto regulą ir gyveno toje pačioje bendruomenėje vadovaujami vieno abato
bei duoda paklusnumo, pakeisto gyvenimo ir stabilumo įžadus. Pašaukimas vienuoliniam gyvenimui cistersų trapistų bendruomenėje gana radikalus pašaukimas, kadangi atsiribojama nuo to, ką vadiname pasauliu. Šis atsiribojimas leidžia patirti tam tikrą vienatvę, tam tikrą tylą, dėl kurių sudaromos sąlygos Kristui gyventi ir kalbėti mumyse. Tai, ką dažnai vadiname Opus Dei arba Dievo darbu, mums yra labai svarbu. Šis Dievo darbas yra kasdieninė liturginė malda, atliekama įvairių dienos metu. Tai taip svarbu, kad Šventasis Benediktas liepia vienuoliams nieko nelaikyti svarbesniu už Dievo darbą, kadangi tai svarbiausia, tai pirmasis ir pats esmingiausias vienuolinio gyvenimo elementas. Šis darbas atliekamas bendruomeniškai, bažnyčioje. Ir, pavyzdžiui, brolis Celestinas tam teikė didelę reikšmę. Giedojimas liturgija jam buvo arti širdies. Tačiau ir prieš eidamas dirbti jis sustodavo kelias akimirkas, nesvarbu, kur tuo metu būdavo, bažnyčioje ar kur kitur, kad tikrai su savimi atsigręžtų į viešpatį, kad visa jo diena ir netgi naktis praeitų Dievo akivaizdoje. Labai džiugu, kad tamyje turime galimybę šlovinti Dievą, drauge su broliais, giedodami giesmės bažnyčioje, ir taip nesiliauti klausytis viešpaties, klausytis jo psalmėse, bei per asmeniškesnį dvasinį skaitymą, taip vadinamą lekcijo divina. Pamažu supratau svarbų dalyką. Yra ryšys tarp maldos ir darbo, o jo pasekoje visa diena prisipildo šią darbus pertraukiančią maldą. Ar tai būtų skaitymas ar kita veikla, dienos eigoje mes vis grįžtame melstis. Taip po truputį savo širdį paverčiame asmeninę namų bažnyčią, kurioje gyvena Dievas. Une demeure de Dieu. Švento Benedikto regula moko, kad kiekvienas svečias turi būti priimtas kaip Kristus. Šiandien vienuolynai priima vis daugiau ir daugiau žmonių, kurie atvyksta po vieną arba grupėmis, norėdami pagilinti savo tikėjimą. Po Vatikano antrojo susirinkimo bažnyčia paprašė, kad vienuolynai dar labiau atsivertų ir su kiek galima didesniu skaičiumi žmonių pasidalintų dvasinę patirtimi, kurią mes turime bendruomenėje. Tad mes galime leisti tuo pasinaudoti visiems svečiams, kurie atvyksta čia į mūsų vienuolyną. Svečiai kviečiami gyventi kiek tik jiems įmanoma pagal vienuolinio gyvenimo tvarką. Nes vienuolinio gyvenimo tvarka, tokia tvarka, kuri kupina išminties, reguliarumo, kuri suteikia ramybę. Rivete įkurtoje mažytėje cisterso abatijos bendruomenėje,
Kaip ir minėtame Tibirine, gyvena 12 seserų vienuolių iš įvairių vienuolynų. Svarbiausia yra pamažu sukurti vieningą atmosferą. Visi susitinkame bendrose pamaldose 7 kartus per dieną. Atsitraukiame nuo veiklos ir ateiname, kad vieni kitus pastiprintume, padrasintume ir vienas už kitą pasimelstume. Manau, kad reguliarūs bendruomenės susitikimai bendrai maldai turi prasme. Manau, kad bendruomenės vienybę kūrėme ir pirmadienio rytinių susitikimo metu. Tai bendrystės laikas, kuomet kiekviena gali pasisakyti, paprašyti užtarimo maldoje, paprašyti atleidimo už padarytą nusižengimą ar paprašyti paaiškinimo iš kitos sesers apie rūpimus dalykus. Taip pat aptarėme bendruomenės būtį, bei kas planuojama ar numatoma savaitės eigoje ir taip toliau. Tai gali būti labai paprastas, bet taip pat ir didelis įtampos laikas. Nes, pavyzdžiui, gali būti sunku išgirsti apie kažkurios iš mūsų padarytą, bet nenorima pripažinti nusižengimą. Tai tarsi vidinis mūsų išsigryninimo metas, svarbiausia vieta ir metas, kuomet galiausiai viena su kita susitaikome. Mane labai jaudina brolių patirtis Tibirine. Jų sugebėjimas vienas kitą besąlygiškai priimti. Esu įsitikinusi, kad visos jų dėtos pastangos gyventi broliškoje meilėje davė vaisių Alžyro tautai. Alžyras, 1993-ieji. Tarp armijos ir islamistų siautėjęs konfliktas pareikalavo šimtų civilių aukų. Žurnalistų, gydytojų, moterų ir vaikų, inteligentų ir mokytojų. Broliai nuolankiai priėmė šalies situaciją ir dėl jos negalėjo net gyvybės. 1993-aisiais brolis Mišelis per sekmines parašė tekstą, kuris yra tarsi šventosios dvasios šaukimasis ne tik jam, bet ir viskam, kas įvyks nuo 93 metų sekminių iki pakylėjimo 96 kovo 27 naktį. Čia tikras šventosios dvasios šaukimasis, kaip prieš konsekraciją šventose mišiose. Šventoji dvasia kūrėja, malonėk mane kuo greičiau suvienyti. Tebūnie ne mano, o tavo valia, su Jėzaus Kristaus mūsų viešpaties velykų slėpiniu, tokiu būdu, kaip tu panorėsi. Nes esu tikras viešpatie Jėzau, kad tu tai išgyvensi manyje už tuos, už kuriuos norėsi. Kai priėmė iš Marijos ir apaštalų, teikis priimti šią menką auką tavo šlovei, ir iš nuolankaus neverto tavo tarno bei draugo Mišelio. Sudegink ją savo meilės ugnyje, tau, kuri gyveni tėvų ir sūnaus bendrystėje, tau garbė ir šlovė per amžius. Gruodis. Ginkluotos islamistų grupuotės įgyvendina savo grasinimus nužudyti užsieniečius, kurie dar neišvyko iš šalies. Gruodžio mėnesio 14 dieną, netoli Tibirino, Tamės Gvidoje buvo nužudyta 12 kruatų kilmės specialistų. Gruodžio 24 dieną į vienuolyną įsilaužė GIG brigada.
Tuo metu mes ruošėmės vidurnakčio mišioms. Buvo maždaug 8 valanda vakaro. Staiga pamatėme tris įsilaužėlius, du jaunuolius apsirengusius karinėmis uniformomis ir jų vadą Saja Atija. Manėme, kad mums galas. Kristianas de Šeržė įsibroviliui vadui pasakė, kad į vienuolyną draudžiama įnešti ginklus, nes tai erdvė skirta taikai. Štai ką jis pasakoja apie šį lemtingą jam bei visai bendruomeniai susitikimą. Mačiau, kaip jis buvo nuginkluotas. Susidūrėme akis į akį vienas su kitu. Jis pareikalavo trijų dalykų, o aš tris kartus atsisakiau. Tada jis ištarė, jūs neturite pasirinkimo. O aš atsakiau, kad jis klysta. Ne vien dėl to, kad buvau atsakingas už savo brolius, bet ir todėl, kad jaučiausi atsakingas už priešais mane stovintį brolį. Už tai, kad jam būtų suteikta galimybė suvokti, kas jis yra iš tiesų. Po pirmojo ginkluotos islamistų grupuotės 1993 kalėdų nakties vizito įvyko stebinantis vidinis Kristiano de Šeržė pasikeitimas. Tikriausiai suprato, kad reikėtų daugiau dėmesio skirti kitiems broliams ir bendruomeniai, bei tam, ką dvasia nori apreikšti. Padažnėjo bendri susitikimai. Jis tapo labai dėmesingas kitiems, o to pasekoje broliai taip pat tapo artimesni vienas kitam. Per kapitulą Kristianas mūsų paklausė, ar labiau norėtume likti, ar išvykti. Vyko balsavimas rankų kėlimu. Tačiau ne visi išreiškė nuomonę, nes buvo neapsisprendusių. Vis dar prisimenu, kaip vienas iš mūsų ištarė. Būdami čia, mes tarsi piemenys, bet ar geras piemuo saugotų save matydamas, kad jo avys pavojuje? Ar jis apsisaugos ir paliks kitus likimo valiai? Tai atskleidžia maždaug, kokioje dvasioje vyko diskusijos. Galiausiai Kristianas pasakė, kad nesame subrendę. Jis norėjo, kad nesvarbu kaip, bet nubalsuotume vieningai. Buvome bendruomenė. Taigi jis pasakė, kad prie šio klausimo visi drauge dar sugrįšime, o iki tol vis savo kabinete priimdavo po vieną pasikalbėti, kad kiekvienas galėtų atskleisti savo jausmus, nepaveiktas kitų. Taigi per antrąjį balsavimą visi pakėlėme rankas, nors buvo nedrasių, bet vieningai nusprendėme, kad pasiliekame. Egbelio abatijoje Atlaso Dievo motinos vienuolyne yra saugomi visi Tibirino dokumento archyvai, taip pat ir vienuolių užrašai. Siekdami išsaugoti ir platinti šios dokumentus, čia dažnai susitinka šeimos nariai ir artimieji. To dėka pateikiami iki šiol nežinoti rašytiniai šaltiniai. Tarp šių tekstų radome liturginių tekstų rinkinį ir vienuolių mažiausiai kas antrą dieną 7 kartus kalbamas intencijas. Nes brolis Celestinas to rūpinosi, nes jis absoliučiai viską užrašinėjo ant mažyčių popierėlių. Visus prašymus, maldų įžangas ir taip toliau. Mes turime tuos 7 kartus per dieną nuo 1984 iki 1996 rašytus tekstus. Ir kai jūs sutvarkėme, atradome nuostabiai gražių užtarimų maldų, kurios tuo metu tinkamos daugeliui, bet kartu sutelktos į konkretaus asmens poreikius.
Iš pažiūros labai paprasta. Ir štai galiausiai perskaitėme paskutinį, iš ties paskutinės dienos paskutinį tekstą. Tai buvo mažytis 96 kovo 26 dienos, antradienio, naktinės maldos tekstas. Užrašyti skaitiniai apie Joną ir maldos poreikiai. Paminėti trys poreikiai, o po paskutiniojo diena užbaigima gėdant Salve Regina. Leiskite, jums perskaitysiu trečiąją maldos intenciją. Viešpatie Jėzau, priimk mirštančiosius į palaimintą amžinybę ir duok mums bei Efezo broliams priimti mirtį kaip perėjimą į gyvenimą. Po to jie nuėjo miegoti, tačiau naktį buvo pažadinti. Naktį iš 26 į 27 pagrobėmi 7 bendruomenės vienuoliai. Apie jų mirtį oficialiai paskelbta gegužės 23 dieną. Šiuo metu į Tiberiną, kad aplankytų vienuolių kapus, kiekvieną savaitę atvyksta šimtai lankytojų, kurių didžioji dalis musulmonai. Juos priima nuo 2016 metų čia atsikėlusi Šumanef bendruomenė. gruodžio 8 dieną Orane įvyko šių 7 Tiberino brolių ir 12 kitų vienuolių beatifikacija. Visi jie pasirinko likti Alžyre iš meilės šio krašto žmonėms ir šaliai. Popiežius Pranciškus apaštalinėme raginime Gaudete et Exultate pabrėžė bendruomeninę 7 Tiberinos vienuolių gyvenimo aukos dimensiją. Pašventinimas yra bendruomeninė kelionė, kai keliaujama po du. Tai ir atspindi kai kurios šventos bendruomenės. Įvairiomis progomis bažnyčia kanonizavo ištisas bendruomenės, kurios didvyriškai gyveno Evangeliją, arba kurios Dievui paukojo visų savo narių gyvenimus. Mes taip pat prisimename nesenus liudijimus apie trapistų vienuolius iš Tiberino Alžyro, kurie kartu pasiruošė kankinystei. Kiekvienas iš mūsų gali būti pašauktas dovanoti savo gyvenimą. Tuomet jis bus paimtas arba ne, bet ne tame esmė. Svarbiausia tai, kad mes jį dovanojame ir kaip dovanojame kasdien. Paskutiniais savo gyvenimo metais Kristianas de Šeržė mėgo sakyti, atidavime savo širdį Dievui visiškai. Kitaip mums skaudu, kai jis mato, jog jį priimam tik truputėlį. Broliai gyveno šiuo vidiniu atsidavimu, prisirišimų paleidimu ir kviečia sekti jų pavyzdžių, taip užmezgant draugystę bei labai tvirtą bendrystę. Juk visa prasideda su tavimi, vakar dienos neliko, ši diena švarus lapas, žvelgiu artėjančią rydino šviesą, ji mane traukia, nes primena tave. Lieku su tavim tavo velykų paslaptyje, leidžiuosi visiškai paimamas į tavo gyvenimą. Tavo prisikėlimas užvaldo mane, per tave įvyksta dovana ir viskas virsta amžinu džiaugsmu.